2018 metų Peterio Jacksono režisuotas filmas They Shall Not Grow Old. There was a job to be done, and you just got on and did it. Šiandien aš jums papasakosiu apie vieną labiausiai išskirtinių dokumentikų ir paaiškinsiu, kodėl mano manimu šis filmas yra vienas unikaliausių išėjusių per paskutinius bent jau tikrai kelis metus. Filmas pasako apie britų jaunuolius kariavusius pirmame pasauliniame kare, kuriems buvo vos po 15, 16 ar 17 metų, bei jų išgyvenimus. Dokumentikos pradžia yra padaryta labai gražiai ir patriotiškai ir iš senųjų archyvų ištraukti, dabar jau pasenusių kareivių balsai, pasako istorijos, kaip netgi priejus prie merginų, šios jų iš karto paklausdavo, ar jie yra įstoja į Britanijos armiją, ir jeigu šie pasakydavo ne, jos su jais netgi neprasidėdavo. Tuomet buvo parodyta šiek tiek jų treniruočių kasdienybė ir kaip viskas patriotiška ir gražu, gal kažkiek sunku, bet vis tiek labai malonu tarnauti savo šaliai, ir tuomet viskas pasikeitė. Man teko žandikaulį susirinkti nuo žemės, kai supratau, kodėl taip gerai šitas filmas yra įvertintas. Ogi tai pasirodo, yra vienas aukščiausių technikos pasiekimų kino restauracijos srityje. Jau kurį laiką mačiau internete sklandančias fotografijas, kur menininkai arba dizaineriai atkuria bei restauruoja senas fotografijas ir jiems suteikia spalvų. Kadangi 2,5 karto gyvenime esu pakrapštęs Photoshopą, galvojau, kad tai paprasčiausiai uždedami kažkokie filtrai, dar kažkas airbrushinama ir tiek, bet pasirodo, tai yra labai sudėtinga meno forma. Take this photo series of Tutankhamun's tomb, which was discovered by Howard Carter in 1922. Jordan colorized these images based on the archaeologist's detailed handwritten notes, and by cross-referencing his journals with restored artifacts on display at the Egyptian Museum in Cairo, he was able to recreate what that day looked like almost 100 years ago. Research like this allows colorizers to stay true to the historical moment, and sometimes a single photograph can reveal a thing or two about the past. Peteriui Jacksonui atnešus mums Žiedų valdovo trilogiją. Apie Hobbitą mes čia nekalbam. Šis filmas yra ir asmeniškai labai svarbus, nes jo senelis tarnavo minėtoje armijoje ir čia labai aiškiai pasijuto, kad čia buvo toksai aistros projektas. Vienas pagrindinių mano manimo geros dokumentikos aspektų yra informatyvumas. Is it possible we've been fooled? Is Earth the revolving globe we've always assumed it to be, or is it something entirely different? Something they don't want you to know. Ir dažnai dėl biudžetų arba techninių galimybių, kūrėjai dokumentikose negali pasinaudoti tikrais vaizdais ir dažniausiai naudoja fotografijas arba netgi pervaidina tam tikrus įvykius. Čia mes gavome visiškai tikrą ir autentišką pirmojo pasaulinio karo medžiagą, kuri niekaip nebuvo suminkštinta ar parodyta gražiai ar per kažkokius rožinius sakinius. Viskas buvo rodoma kaip yra, buvo pakankamai kraujo, karas nebuvo rodomas kaip gražus ir geras dalykas, ir tai vat man būtent šiame filme ir labai patiko. Grįžtant apie mano pasisakymo apie dokumentikų informatyvumą, šiame filme viskas buvo sužmoginta, dėl to informacija buvo labai lengva priimti. Aš kalbu apie tai, kad daugelis esame matę tą pagreitintą medžiagą, kurioje laksto kareivėliai nespalvotose filmuose, ir mums yra sunku į tai žiūrėti ir juos matyti kaip žmonės. Čia buvo padarytas absoliučiai nerealus darbas, kai medžiagai buvo suteiktas natūralus greitis, žmonės buvo po vieną kadrą ir pikselis spalvojami, ir netgi buvo pasikviesti specialistai, kurie skaitė iš tenais dalyvavusių kareivių lūpų, tai kad būtų galima nustatyti, ką jie tenais kalbėjo, ir šie netgi buvo įgarsinti. I think with every project we start off with a vision, and in this case we have Peter Jackson's vision, who is obviously an enormous fan of anything World War I related. By being here in this room, we have access to historians, we have access to real uniforms that were worn during those times. So that's our concept with the sound part of this, is we're going to take our very highly enhanced footage and we're going to lay an absolutely detailed soundtrack with it. That's really good. I liked it. The thing that struck me most is the sound effects, because of course this is all silent film. So the sound of the guns, the horses on the road, you know, the sound of the sound of the trains, everything is in there. Aišku, filmas yra tikrai unikalus, tačiau turi ir porą minusų. Vienas jų yra gal kiek subjektyvus, tačiau filmas yra kiek lėtokas. Tai galite žiūrėti kaip į gerą arba kaip į blogą dalyką, tačiau daugelis iš mūsų esame pripratę dabar prie tų Netflix'o dokumentikų apie serijinius žudikus, kurios visos yra sukarpytos greitai, visai bekeitinėjant vaizdus, rodant visokiausias šokiruojančias fotografijas ir panašiai. Todėl tikrai nevaidinsiu, kad man nereikėjo
šiek tiek laiko įsivažiuoti į dokumentikos nuotaiką ir greitį, tačiau užliuliuotas viso to tembro, aš po truputį įsivažiavau į visą naratyvą. Antrasis minusas buvo labiau techninis. Kai kurie seni išgyvenę kareiviai, kurie buvo kalbinti, kalbėjo taip sunkiai, kad buvo beveik neįmanoma išgirsti, ką jie tenais kalba. Tačiau net ir šie minusai neapkartino visos bendros ir gražios patirties. Prieš tai minėjau žodį naratyvas, tai koksgi jis buvo šiame filme. Kaip ir sakiau, filmo pradžia yra padaryta labai patriotiška ir labai graži, ir visas tas ėjimas į karą buvo toksai prestižo dalykas matomai tiems kareiviams. Tačiau jaunuoliams nukeliavus į Belgiją ir tolyje išgirdus pirmuosius šuvius ir supratus, kad šie nebėra kažkokie tai pratybiniai šuviai, o jie iš tikrųjų lėks į juos, viskas ėmė atrodyti labai kitaip. Ir čia mano manimu prasidėjo stipriausia filmo dalis, tai yra karo realijos. Visas grožis ir gėris pasibaigė tada, kai kareiviai nukeliavo į apkasus ir vienam iš jų galvą peršovė vokiečių snaiperis. Visas filmas lėtai, bet ne per grubiai, sukosi į tą karo siaubą ir tu iš tikrųjų ėmėjai jaustis kaip tas jaunas britų kareivėlis. Taip pat iš pradžių galvojau, kad filmas bus kiek vienpusės britų naudai, tačiau taip nebuvo. Britų kareiviai pasakojo, kad visą laiką šaudėsi su kažkokiu tai beveidžiu vokiečių kareiviu, į kurį jam buvo pasakyta šaudyti ir už kurio jis tik pamatydavo atgal atskriejančias kulkas ir sviedinius. Tačiau paėmus tos vokiečius į nelaisvę, paaiškėjo, kad jie yra tokie patys jaunuoliai ir su jais britai pabendravę suprato, kad jie yra padavėjai, dantistai ir tiesiog žmonės, kurie taip pat buvo užverbuoti į savo valstybės gynybą. Aišku, kare yra visą laiką valstybė agresorė, tačiau čia filmas parodė, kad mažiausias vienetas, tai yra žmogus, vis tiek yra žmogus, kuris turėjo iki karo gyvenimą ir tikrai nenori atsigulęs apkasuose šaudytis su kitais žmonėmis. Ir čia buvo labai gražiai parodyta, kad šitiek laiko tarpusavyje šaudėsi kareiviai, galų gale susėdo, rūkė cigaretes ir vieni kitiem pasakojo istorijas. Tai kaip ir sakau, filmas tikrai buvo balansuotas ir ne vienpusis, ir netgi kai kuriuose vietose iš tikrųjų papasakojo baisių istorijų, kur vienam britų kareivių būriui, besislepiant vienam iš kareivių prasidėjo panikos priepolis ir šis pradėjo verkti ir rėkti. Kareivio draugams buvo įsakyta šį nušauti, tačiau šio gyvybė buvo išgelbėta jam tiesiog davus išgerti. Ir visas filmas yra tiesiog apibarstytas daugybė tokių momentų. Filmui duodu 8 propagandos plakatus iš 10 ir labai kviečiu jūs jį pasižiūrėti Multikino kino teatre. Ačiū labai, kad žiūrėjote dar vieną mūsų kino recenziją. Nepamirškite mane sekti Instagrame @klajumas bei prisijungti prie mūsų Facebook grupės Pasiūlyk man filmą. Iki! O tu gal gali ten atsisės, nes aš žiūriu, aš tik tiesiai line of sight ir aš matau čuvaką su akiniais su tai va gulint. Tai man biškiai išmuša. Žmonės buvo po vieną kadrą ir netgi pikselis spalvojami ir netgi buvo... Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars, radio, world famous pretty boy Floyd.